Sveiki, brangų žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir, kaip nekeista, dar vienas Antanas. Taip! Čia yra mano tėvukas, kas nepažįsta, to kas pažįstat, tai yra mano tėvukas. Ir šiandien mes susirinkome su tėvuku, nes norime padaryti tokį video, kur atsakome į klausimus, nes senai jau tokį iš tikrųjų darėm ir kaip tik mano tėvukas yra atvažiavęs pas mane į Vilnių, kūna dalyvaujam projekte Delfio, pagalvojom, o kodėlgi ne? Aišku, aš visada už. Tėtis visada už. Už ką? Nu, aišku, ne už viską, bet šiaip už. Už. Va. Gerimą. Ką tiki? Kaip? Ką? Sakei? Aha. Kur? Nežinau. Aš irgi. Taigi, aš Instagram'e paklausiau jūsų, kad jūs užduotumėt mums klausimų ir taip pat užduočių. Aišku, labai buvo įvairiausių užduočių, tokių kaip nueik į parduotuvę ir mes kiaušinį į žmogų, arba nuo to, kaip apipilk česką su vandeniu. Ne, tokių nedarysim. Tai išrinkau tik keletą užduotėlių, kurias mes su tėčiu turėsime padaryti, o visą kitą atsakysim į klausimus. Pirmin. Taigi, pirmas klausimas yra iš tikrųjų kaip tik tėvukui. Taip. Ar tau patinka YouTube'inimas? Žinokit taip. Aišku, patinka. Kaip nepatiksi? Su jaunimu duotis. Labai gerai, su jaunimu duotis. Tėvukui klausimas, taip, kokia buvo pirma tavo mašina? Opel Rekord. Opel Rekord. Jo. Panos ten tipo lydėdavos nuo šitos mašinos, ar ne? Aišku. Jo. Tais laikais praktiškai limuzins buvo. O ne? Nu, salons buvo šviesus, ledinė paratinė. Nu, tai jau panas vežiodavai. Jo. Kiek jums abiems metų? Ar sudėjus, ar kaip? Lauk, kiek yra metų. Dabar 21. 77, man atrodo. 74, atimam 21. Kiek galvo? 74, 54. Matematika gerai. Palauk, iš 70... O, mašinėlę gal kas nors turite. O, kam 7? O, kam 7. A, reiškia, žinau. Bet matematika... Man irgi dabar. Iš 99... Ne, palauk, kokia tu čia matematika skaičiavai? Tu kaip man suskaičiuo dabar tipo reikia? Žodžiu, man 22. O, kaip aš čia iš 74 atimti? Iš 74. Dabar kaip tau iš 99 atimk 21. Aš ir sakau, kažkaip labai ne taip viskas veikia. Labai gerai. Toliau yra mūsų užduotėlė. Aha. Būtų aina pamatyti, kaip po šaukštą cinamono suvalgo. Pasiruošęs esi tu? Esi kažkada tu suvalgęs cinamono šaukštą? Šiaip esu visą lazdelę sugriaužęs. Norėjau, jau galvojau sakysi. Mano metais, kaip prieš 40 metų, supranti, tenai tokį... Prieš 40 metų man buvo tik 7 metai. Cinamoną nepažinojau. Nepažinojai cinamoną? Tai? Gerai, tai dabar žodžiu mes su tėčiu pabandysim suvalgyti cinamono šaukštą. Kažkada šitas challenge'as iš tikrųjų buvo labai populiarus ir visi jį darė ir bandė. Aš vieną kartą gyvenime esu daręs su česka, bet tėtis nėra daręs. Ne, aš vieną tik tai cinamono lazdelę Indijoje sugriaudžiau, bet ne milteliai buvo. Gerai. Nu, šausi. Gerai, šauna. Nu ką, bandom viskas. Čing, čing. Davai. Nu. 3, 2, 1, jau. Nu, žinot, dabar mano skrandis visas dezinfekuotas. O tau kaip? Oi, atsiprašau. Užsigerk, nu. Gal da pakartojam? Da. O aš dėsiu. Galiu? Kažkaip man patika. Nu, ką dar? Supratau. Kai dar nebuvai pradėjęs YouTube'inti, kuris vlogeris buvo didžiausias inspiration? Man iš tikrųjų, aš daug YouTuberių žiūrėdavau, bet aš kadangi labai domėjau sportu, tai man buvo tas toks YouTuberis Brandon Myers. Aš tikiu, kad nelabai kažkas jaučiu ir žinot šitą YouTuberį, bet jisai visada keldavo tekus apie sportą. Ir aš tada pamenu, kai aš jau pradėjau kurt, jisai pakomentavo po mano video. Aš jam ten siunčiau, sakau, žinai, žiūrėk, aš irgi žinai ten tą. Aš labai prisimenu. Jo. Kai tu atbėgai. Jo. Jisai kaip ten? Pakomentavo kažką. Jo, teisingai. O jis ten turėjo 500 000, man atrodo, ar gal mažiau subscriberių ir ten verifiedas ir viską. Ir ten man prieš 8 metus ar kažkada čia buvo ir jisai pakomentavo po mano video ir man ten buvo kosmosas ir aš toks, viskas, aš turiu daryti, aš turiu kur toliau, žinai. Tai va čia man buvo tokia didelė motyvacija. Jo, tai va šito, nuo šito YouTuberio.
Kiek uždirbi iš YouTube'o? Čia toks klausimas, kur vieną mėnesį daugiau, kitą mažiau, bet būtent iš peržiūrų, tai kai kurie video, tai realiai tu eini į minusą, nes tu daugiau išleidi pinigų tiem videkam, kol tu pasiruoši ir visą kitą. Nes pavyzdžiui, kai mes darėm Wipeout'o jokių kliūčių videką, tai šitas videkas labai daug kainavo, uždirbti iš jo nieko neuždirbau, bet tiesiog labai daug yra darbo įdedama į šitus videkus, mes labai daug kuriam, darom, filmuojam, tiesiog tai yra gyvenimo būdas. Investuoji, dedi, nes nori tiesiog sukurti kažką gražaus ir kad jūs laidotumėt, kai žiūrit videkus. Kaip ofisą įsikurti sekasi? Ofisą įsikurti sekasi neblogai, iš tikrųjų va šitas mūsų ofisas tai beveik yra jau įrengtas. Gerai, kad man pakomentuot reikėtų. Šitas ofisas... Šitas ofisas geras. Nu, kaip tau mūsų ofisas? Super. Gražus. Aš jaučiuosi labai gerai. Aš žinau. Tikrai. Tikiu. Tai realiai kas liko, tai akustinės užuolaidos užkabinti ir tada pradėsim ruošti mūsų studiją. Tėčiui patinka? Jo. A. Toliau, tėtuk, mūsų užduotėlė yra išgerti žalią kiaušinį. Žinai, kiek per amžiaus savo išgėriau aš kiaušinių? Nežinau. Nežinai? Nežinau. Tai pagalvo. Aš 30 kiaušinių suvalgiau, čia vieną kiaušinį išgerti. Žalią. Gerai. Siamam po kiaušiuką. Davai. Viskas, pradedam. Jo. Nu. Vaikai. Šiaip aš įpratęs buvau kažkada gert. Matas. Labai matas. Gal dar po vieną? Aišku. Ar mes esame neinteligentai? Aš šiaip tik tai pasiūliau. Ar mes? Taip, žinoma. O tai ką bijai? Nebijau. Aš gerga nevalgiau. Nieka. Gerai, aš dabar va į podelį jau. Aš inteligentas. Nu, davai. Į sveikatą. Atpyliau. Kaip tu gėjai? Tik iškart. Ir viskas. Nu. Žinau, bet man burnoj sprogo karočias šitas trinys. Ir man taip šlykštų. Čia ir yra, čia to dalyką nereik daryti. Ir man taip šlykštų pasidarė, kur po visą nu, burną. Man kiaušinių užteks. Ačiū. Aš irgi nebenoriu, čia buvo prastai gėjai. Ne, jis įsakė, gal tris. Nu, jo, tai va. Čia buvo labai prastai idėja. Kaip tavo tėvukui sekėsi mokykloje su panelėm ir ar gerai mokėsi? Su panelėm? Nu, įvairiai buvo. Toks aš nebuvau labai drasus toksai, žinai. A ne? Jo, nebuvau drasus. A ne? Aš nebuvau drasus. Na, o taip va. Neatskleisiu visų. Aš neatskleisiu, nu, atskleisiu aš čia, žinai. Tai, iš pasakos. Jo, buvo va taip va. Jo. Nuo pradžių mes pradėjom tą. Nu, kaip mokėsi? Aš nelabai atskleisiu. Ne, tai ar gerai, ar ne? Šiaip gerai mokiaus. Realiai buvo toksai momentas, kada supranti, nu, žiūrėjau taip, žinai, taip labai paprastai ir galvoju, bet kai atėjo mokytoja viena, tai taip, kai sakoma... Su ar ne? Ką? Kaip? Kaip sakai? Pasakau. Kai mokytoja viena atėjo, jauno mokytoja, nu, mokyti... Su aptamtų sijonėliu? Jo. O, tai. Ja. Kaip išėjo taip, bet... Universitetą baigiau. No. Ir gal neblogai? Ir verslininkas, prašau. Nu, diplomos inžinierius. Kaip tavo tėtis nusprendė turėti YouTube kanalą? Čia tu. Aš čia sėdžiu, taip. Šiaip sūnus pasakęs, sakė, nes kai su tavim filmuodavos, tiesiog komentuodavo, kaip sakoma, nu, sėkėjai tavo, kad tai, tėtis daro YouTube. Nu, kažkaip tai, va, sūnus sako, davai, tėt, davai, dary, nu, aš tau padėsiu ir pirmin. Nu, va, taip įgavos ir tiesiog įsisuko, va, nu, sūnaus, mes visą šeimą įsisuko. Ja, dabar yra jokingiausia tai, kad visa visiškai šeima mūsų kuria. Ir kažkur, kur tik išvažiuoja. Mano sesė su kamera, mama su kamera, tėtis su kamera ir aš su kamera. Ir visi su kamera. Tai iš tikrųjų labai miela ir malonu. Faina iš tikrųjų. Šiaip linksma, tikrai linksma. Daug linksmiau gyventi, nes man kas patinka, kad daug padarom ir išbandom to, ko paprastai nedarytum, žinai. Jo, taip žinai, visą dieną nufilmuoji. Jo, pasižiūriu, ai, geriau nekeliam nieko. Būna.
Patikrinkit vieno kito Google search istoriją. Čia, žinai, kai buvo, kai dar tik įjungė internetus, gavom internetą, žinai. Ir, karučiai, aš, nu, vieste buvo, žinai, tas laits atves, žinai. Klungiai, žinai, buvo tas kompiuteris, kur visi naudojom, žinai. Tai tiesiog, vat, irgi išmesdavo kažką, tai tokia, žinai, vat, ten XXX, tenai, ten seksi, da kažkas, tai, žinai. Mm. Ir paspaudė tą. Ir pareidavo tie visi, žinai, plikos mergos, ten viskas. Ir, karučiai, nu, atrodo, žinai, blemai, per visą ekraną, žinai, visam gražume, žinai, blemą. Ras ištrinė, atrodo, viskas okei, okay, žinai, da nežinau net kaip elgtis. Ja, ja, ja. Nu ir, karučiai, žinai, senelis ateina, tai įjung kompą ir halai, prasketom kojom, karučiai. Žinai, senelį, niuk, ir raudona, žinai, man saka, nežiūrėk tam tu. Blemą, nu nežiūrėjau, supranti, nu nežiūrėjau. Ar esat buvę rūkę? Rūkė, rūkė tipo, ne? Jo, jo. A, esu gal net. Labai, jo, rūkė. Aš irgi pravažiavęs net. Ne jokais, tai kalbos nėra. Jo, aš manau, kiekvienas esam išbandę tos rūkimus ir papešė gana neblogai. Pešė esam, jo. Deja, ne. Jo, jo. Jeigu galėtumėt pakeisti savo vardą į kokį nors kitą, koks tai būtų? Mano vardas dabar yra Max. Fainas ir man labai patinka. Ta prasme, realiai nekeisčiau į jokį kitą vardą, bet kai aš buvau mažas, tu tikrai prisimeni. Aš kai buvau mažas, man nepatiko mano vardas ir aš norėjau kažkodėl tai būti Karoliu. Nes mūsų giminėje yra kažkurios kartos pusbrolis. Mamos pusbrolis. Taip, irgi yra Karolis. Ir žodžiu, man nežinau, man buvo kažkoks tipo, jisai buvo daug vyresnis nei aš. Man ten, žinai, aš visiškai vaikas, o jisai daug vyresnis, paauglys jau, žinai. Ir toks, jo, ir jis toks kietas būdavo ir tipo Karolis. Ir aš toks, aš noriu būti kaip Karolis. Ir galvojau, jo, aš užauksiu ir persivadinsiu į Karolį. Bet dabar ne, man aš esu Max patenkintas. Šiaip realiai ir man tas pats buvo. Irgi aš vaikystėje mane labai, žinai, buvo, kaip pasakyti, nu, tos, kaip jie, kaip čia. Nu, pravardžiavimai. Jo, pravardžiavimai labai, supranti, aš labai tikrai buvo. Bet kažkaip tai susiemiau, paprieštaravau tam pravardžiavimui, supranti. Ir po tam tikro laiko, aš žinai, tikrai šiandienai aš esu vardu Antanas, tikrai viskas super. O buvo kažkoks vardas, kurį norėjai pasakyti? Dabar, žinok, neprisimenu. Mm. Tikrai neprisimenu. Jeigu turėtai milijoną eurų, kokį pirmą daiktą nusipirktum? Čia labai geras klausimas. Šiaip realiai gal tiesiog, jeigu atsirastų pinigai tokie, žinai, pjaučiau viską, ir gal tik su mamyte, o gal net su visą šeimą išlėktumėm aplink pasaulyje. Per 80 dienų? Nu, gal ne per 80, bet taip, kai sakoma, aplankyti pakankamai daug pasaulio, tai būtų tokia gal dėja, žinai, pinigų paskirstum. Aš tai nusipirkčiau naują kilimą į butą dabar, vat, kaip tik užsinorėjau, ir džiovyklę rūbų, nes dabar reikia. Dar nenuvažiuoju visi į Ikea. A po to tos pinigus kitus pažiūrėčiau, kur aš dėčiau, bet pirmiausia, tai jo, dabar, vat, jeigu sėsčiau, tai džiovyklę nusipirkčiau. Išgerkite pieną su pomidorų sultimis. Be problemų. Kodėl tu viskam pasiruošęs? Prašau, šiandien, karočia, davai pasidalinkim tulikais. Galvų išraudysim. Aš manau, kad petardos eis. Tai mėgam tavo ofise, kaip tik va du tualetai. Jo, vienam ir kitam. Negaliu patikėti, kur tu pasirašai su manim. Very nice. Kaip šlyšiai atrodo. Atrodo kaip braškių kokteilis kažkoks. Nu, aišku, realiai. Labai gražiai. Va, prašau, pasižiūrėkite, kaip gražu. Nu ką? Į sveikatą. Davai. Kad kelias nedulkėtų. Visai skaniai. Bet tikrai neblogai. Aha, tai prasiskėdė pomidorų sultis. Nu, bet tokia gaiva iš karto. Iš karto, vadai. Taip gera pasidarė. Visi kiaušiniai, visi nu, ten nubėga kartu. Visi Kaip kilo noras domėtis mašinomis? Na, aišku, tavo noras nuo manęs. Taip. O mano noras, nu, tiesiog, mano tėtisgi autoservisininkas. Tai aš visada buvau prie mašinų. Tais laikais nebuvo pasirinkimo. Geriausia mašina buvo Volga. Bet kai pasirodė tos užsienietiškos mašinos, žinai, vaibas visai kitas. O dar sportinės atsira. Dar, žinai, nu, tiesiog tai yra, aš manau, kad kiekvieno vaikino, ir ne, va, šiandien dienai ir merginos irgi
irgi užsiema automobilių, kai sakoma, ir sportais, ir viskom. Jo, tai, nu, tiesiog, kiekvienas renkasi, o šiaip... Dažniausiai nuo tėvų arba nuo senelių, nuo dėdžių, žinai, pareina šitas. Taip, nu, aš tai buvau tarp mašinų. Su broliu pradėjom tas mašinėlės, jų pirk, parduoti ir patys vat, remontuoti jas. Nu, jo. Tiesiog buvo, užsivaibino man 7 klasės BMW, tai, nu, tiesiog va, iki šiandien, nu, tai 7 jisai eina paskui. Nu, man tėtis visada, žinai, taigi tik sportinė, taigi tu jauns esi, tik sportinė. Aš kai jauns buvau, aš Porsche turėjau. Jo, ir tėtis sako, ko tu taip lakstai ten, žinai, nu čia no. Nelakstau visur su leidžiamu greičiu važinėjau, bet tėtis irgi su savo istorijom ten. Nesakė. Gerai. Nesakė. Nieko nebuvo. Visi suprantam. Visi leistinu greičiu važinėjom. Kuo jūs abudu užsiemate? Nu, šiandien dienai mes su žmonėlė. Nu, mūsų visa šeima. Turime energetinių labirintų ir geometrinių figūrų parką. Tai tiesiog pramoga, polsis, nu, tiesiog va, toksai jo, parkas. Yra labai didelis jo, parkas, ir... netoli Plungės. Paliksiu aprašymę, šiaip galit pasižiūrėti. Ir dabar YouTube'as, ne tik kad YouTube'as, socialiniai tinklai, ne kaip. Jo. Tai, o mano darbas pagrindinis ir užsiemimas irgi yra socialiniai tinklai. Esu video kūrėjas. Ir aš. Ir mes. Kas montuoja tėvuko video? Mama. Jo, aš mamą išmokiau montuot, parodžiau kaip, ir mama viską dabar montuoja, ieško muzikų, ten žino jau copyrightai, ne copyrightai, ten visą... Deda tolkia. Jo, viską išsiaiškinus, tai wow, labai fainiai iš tikrųjų, kad išmoko viską, tai mamukas montuoja viską. Taip. Ar jau norėtumėt anūkų? Nu, tau dar anksti, o aš man irgi anksti. Nu, tai senelių nenoriu būti. Aš dar jaunas. Aš irgi gražos. Judviejų didžiausi panašumai ir skirtumai, dėl kurių išsiskiria nuomonė ir kyla nesutarimai. Čia yra toks dalykas, kad mes labai panašus, iš tikrųjų, jeigu yra kažkur kažkoks nesutarimas, tai mes... Nors ne, nebūna nesutarimų kažkokių, tai ne. Aš pats nenoriu būti rėmuose ir aš, nu, mes su mama, mes irgi vaikus auginam taip, kad tų rėmų tokių nebūtų. Viskas svarbiausia padorumo ribos. Mes kažkaip su šeima visi esam kaip geriausi draugai. Viską galim vienas kitam pasipasakot ir veikt viską realiai, tai vat tėtis yra pas mane dabar vat Vilniuje ir mes esam kaip geriausi draugai. Dėl ko gali pyktis. Nu, taip, aš irgi. Čia viens tik tai viens kitą gali patemti, kaip sam palaikyti, jo. Kažkur tai kažkam tai nesiseka, kažkur tai kažkas tai negerai. Nu, tai tiesiog, žinai, biškį daugiau tos patirties turiu. Tu patirties dabar turi tose socialiniuose, vapšė, aš nieko nesu, nu, dabar jau suprantu, o tada vapšė, taip, nesu, taip. Nu, tu padėjai, nu, įėjom, nu, viskas okei, okay, nu, viens kitą palaikom. Tiesiog. Taip. Ką veikiai baigęs mokyklą? Kai aš baigiau mokyklą, tai aš buvau susitaupęs pinigų ir išskridau iš Lietuvos. Pamatyti ir suprasti gyvenimą. Jo, daug keliavau tais metais, po metų jau ir tada mečiau ir... Ir supratau, kad aš noriu kurt. Ma, aš tai, kai baigiau mokyklą iš karto į universitetą, nu, praktiškai, va, kai jeigu į tą klausimą, tai aš į universitetą įstojau. Tai žodžiu, jisai pratūsino visą laiką. Mokiausi aš. O sena. Aišku, tu sena. Visi klausimai baigėsi, užduotėlės padarytos ir noriu labai padėkoti, kad žiūrėjote ir padėkoti tėvukui, kad sutiko nusifilmuoti. Labai tikiuosi, kad patiko ir susimatysime kitame video. Taip. Iki. Iki.